gerą temelę mes šiandien užkūrėm. Bet labukus kaip mes suerzinom. Suerzinom, aišku. Pažiūrėk, čia atsiprašau, kai kurioje vietoje turėsiu pip pasakyti. Vyrai yra mandagus, pasisveikina, o kalės, kaip skaiva nesugeba ne to, kaip ir visos kitos, pip. Nu... Labukas serzinam, ar ne, truputėlį? Serzinam labukus. Sujudinam labučiukus. Kalės, matai, nenori atrašinėti jūsų labukus. Vyrai yra mandagus. Bet jeigu jūs esat mandagus, tai kodėl jūs taip nemandagiai mums parašėt ypatingai tą paskutinį žodį? Taip nemandagiai. Ant visos Lietuvos. Visas moteris galėjom. Ir dar sakot, kad vyrai yra mandagus. Ir va dėl to, žinokite, va čia atsiskleidė jūsų visas grožis. Dėl to labukams ir yra netrašoma. Nes po to labuku lepiasi va tai. Nu, piktas huliganėlis toks dažniausiai po kiekvienų labukus lepiasi. Žinok, nu, jau man toksai žmogus, kuris greičiausiai ir smurtaus prieš tave ateityje. Jo, gali būt. Na gerai, pasižiūrėsime dabar, ką jūs rašote. Kaip dar. Dabar šitas labukas dar labiau įsisiautė. Žinok, šitas tikrai yra piktas huliganėlis. Jisai rašo, tai kaip jūs pip dvi norit, kad su jumis sveikintųsi. Raganos, jūs pip, pip. Norit, kad jums siūstų plika pip. Oho, va taip va. Taip, gerai, o mes norim jau paskaityti jūsų laiškus, ką jūs rašote mūsų temą apie vyrus labukus, ir gerai, o Jezu, kiek čia daug laiškų, ir te laiškai skęsta komplimentų jūroje apie tavo plaukus. Ačiū visiems labai, man irgi žinokit visai patinka. Taip, labukas, bent aš rašau norėdama sužinoti, čia dabar paaiškinimas, vyro labuko, kodėl jisai rašo, taip, labukas. Taip. Pirma, ar ta mergina turi laiko atrašyti? Antra, noriu bendrauti su manimi peržvelgusi nuotraukas, nes labukas anaip to ne visoms rašau. Trečia, dabar supratau iš skaivos, ką jai be... Kad žodžiu, kad žvengia tik tai iš tų labukas ir vis vieną netrašo. Nu, tai žodžiu, žmogus suprato, kad labukas su labukas toli neįsi. Ne, su labuku toli tikrai neįsi. Ne, nu, gali būt... aš tikiuosi, kad mums galbūt parašys kelios merginos, kurios atrašinėja tos labukus ir mes atrasim, ta prasme, paaiškinimą, kodėl vyrai labukinasi. Taip, sveikos merginos. Laikai keičiasi, anksčiau buvo meilė iš pirmo žvilgsnio, dabar meilė iš pirmo labuko. Čia, žinok, daugiau juokas nei realybė. Kai lietuvis parašo labukas, tai jis durnelis, o ją italas brūkšteli. Čiau, tai vau, kokie faini italai, atviri, moka užkalbinti. Ne. Čia, žinok, bet kokia kalba labukas yra labukas. Taip. Jei nežinai, ką pasakyti, reikia sakyti. Labukas, gal žinai, kur gauti javos karbiratorių. Turi suveikti. Nu tikrai, žinokit, šitas jau tikrai labiau suveiktų nei plikas labukas. Aha, kažkas rašo, nenusišnekėkit durnės. aš labai žiauriai daug laiškų, žinok, aš pasiklydau tam komplimentų ir antinkomplimentų jūroje. Čia rašo, su vyras, tikrai nesu labukas ir manau, kad labukai yra beviltiški ir jie niekada nesugebėtų užkalbinti gyvai. Pritariu. Labas, man nereikėjo tiek daug rašyti, užteko ir taško pažinčių portale. Dabar esame 4 metus kartu ir 2 mėnesiai vyras ir žmona. Taškas. Stop. Dabar mes kalbam apie 2 visai skirtingus dalykus. Jokių būdų nesmerkiu vyrų, kurie žodį labukas parašo Tinderyje. Pirmi. To užtenka. Nes tai yra, ta prasme, jūs ten to visi ir susirinko. Ta prasme, mes Tinderį sėdim kam? Kad mes susimečintume ir mum kažkas parašytų. Ir tai jau, ta prasme, labukas tada jau yra pokalbio pradžia. Mes kalbam apie vyrus labukus, kurie išsirenka nepažįstamą moterį socialiniam tinkle, dažniausiai Facebook'e, ir rašo jai labukas. Gal ta moteris yra užimta, gal ta moteris, nežinau, turi vyrą, gal ta moteris šis nenori nieko, jinai nenori, kad rašytumėt jai kažkokį. Nes taip, kai tu rašai, kai tu ateini į pažinčių portalą, bet kokį, ta prasme, tai faktas, kad tu ieškai antros pusės, ta prasme, tavo tikslas kaip ir aiškus. Ir tada dėmesio įrodymas, nu, jau aišku, kur veda. O jūs tiesiog per Facebook'ą rašydami moteriai labukas, jūs nežinot, ar iš vis to dėmesio nori, gal nenorin to dėmesio, jei bjaurus tie jūsų labukai visi. Gal jos vyrai net netraukė iš viso. Nu, gal jį moteris patinka. Čia vienas iš juokingesnių, sako, yra buvę, bet čia šiaip ne į temą, bet geras bairis. Gal tu gimusi spalio 10-ą, nes atrodai 10 iš 10. Oi. Sako, nu bent žvengai, tai tikrai norėjusi nusiųsti tam žmogui. Na, šitas nieko. Čia mums rašo merginas, labukus aš iš karto ištrinu ir dar užblokuoju. Kita mūsų klausytė rašo, kiek kartų esu atsakiusi į tą vieną labuką, tiek kartų įsitikinau, kad to daryti nevertėjo. Taip, man tai sako, irgi taip yra buvę. Pirma labukas, tada išvadina visokiais žodžiais už tai, kad patys nemoka gražiai užkalbinti
moteris ir atkreipti jos dėmesio. Nu, žodžiu, polabukas, jeigu jūs netrašysit, seks greičiausiai kokią nors, žodžiu, kad jūs pasikėlusi, kaip Skaiva sakė, ir kad jūs esat iš ko... Čežek laiškas, pusgalvės jūs nieko nesuprantat. 90% kad mergina atrašys, jeigu patiks mano išvaizdą, todėl rašai 100 moterų ir atsako kelios ir tada užmės grįši. Žinokit, jūsų laiškas mane dabar įtikino dar vieną dalyką, kad dauguma labukų yra durniai. Nu, ta prasme, nu, vat. Tas, kad po daugumą labukų slebėsi tokie maži huliganiukai. Taip. Nu. Labukas čia yra toks išskirtinis, žinok, bruožas tam tikros kategorijos vyrų, man atrodo. Bet kuriuo atveju, ką be parašytų vyras, ar labukas, ar zdarova, ar kad tavo akis kaip ežerai, bet kuriuo atveju jis nori stemti tave į lovą, kažkas teigia. Nu, tai taip, greičiausiai. Bet tu supranti, va dabar ką tik labukas mums pasakė, kad jis rašo 100 moterų, jis išsirenka feisbuke 100 moterų, 100 moterų parašo labukas ir laukia, kol bent viena atrašys. Siaubas. Tams, čia laiko reikia kiek. Bet ir šiaip, toks... O jums nepaprašiau nueiti į Tinderį, Gal negirdėjo žmogus, kad yra toks dalykas? Yragi pažinčių programėlį, nereikės sėdėti Facebook'e per profilius naršyti, nes, tai faktas, taigi ten, pasižiūrėt nuotraukas kiekvienos, ne kiekvienaigi nerašysi labukas. Taip, Sako, gaila, kad screenshotų norėjo mums kažkas tai įmesti, tai žinokite, galite mums įmesti per elektroninį paštą. Taip. DJ@m1.fm Sako, su per 2 metus gavusi iš to paties labuko apie 30 labukų ir nieko daugiau užblokavau, tikiu, kad bet vis kažkaip tai pabando per mėnesį pasirodyti dar kažkokiu tai būdu. Tai naują akauntą susidaro ir tada vėl labukinasi. Gerai, jūs galite mums dar irgi bandyti parašyti įdomesnių istorijų apie vyrus labukus. Matau, kad čia ir pyksta ir vyrai, ir aistros įvairiausios kyla. Bus tikrai labai smagu paskaityti, kas kiek yra. Mes vyrus supykdėm, kokiais tik tai žodžiais mūsų nevadina. Vat, paskutinis tai, kad mes esam žiurkės. Žiurkės. Mes bent jau žiurkės, o jūs tai labukai. Mes su Skaiva, žinokite, padarėme išvadą, kad jeigu jūs esate vyras ir jūs suerzino mūsų šiandienos tema apie labukus, tai reiškiasi, jūs esat labukas. Sorry, bet jūs Nes labukas. Nes mums rašo labai daug vyrų, kurie sako, panas, žiauriai gera tema, esu vyras. Ir vat vienas rašo, duodat vaizdų, merginos šaunuolės, sužydinot gerą temą, mano kolega yra ponas labukas, patikėkit, kaip įsiautėje biure dėl šitos temos. Linkėjimai jums. Linkėjimai jums. Ir kažkas rašo, žinokite, labukas, normalių vyrų jūs nesupykdėt, normalius vyrus jūs tik prajuokinot. O jeigu supyko, tai viskas aišku. O čia štai atsiuntė netgi screenshot. Viena mergina, kuriai rašo nuo 2015 metų vyras, Raimis, laba, tada kitais metais, labuka mergina, tada dar kitais metais, labas, tada dar tais pačiais metais, labas storulė, labukas nori susipažinti. Ir čia šiais metais labas, susipažįstam, bet 5 metus, žiūrėk, vyras bet nepraranda koks, vilties. Žmogus nepraranda visiškai vilties. Kažkas skundžiasi, o kodėl man, sako, labukai nerašo, gal su manim kas negerai, viskas su jumis gerai, džiaukitės, žinokit, kam jums tie labukai. Sveikas, dažnai su jūsų nuomonė nesutinku, bet šiuo atveju nors ir esu vyras, bet dėl labukų su jumis sutinku 100%. Turiu keletą pažįstamų, kurie taip daro, tai akivaizdu, jog jie nesugeba užkalbinti normaliai moteris ir rašo 100, nes jiems nesvarbu su kuo ir kur, svarbu, kad bent kažkas parašytų, bent kažkas man atrašys, gal iš 100. Tikimybė padidėja, aišku, kai žema savivertė, aš parašiau 100 moterį, nesvarbu kuri, bet svarbu, kad kažkas man atrašys. Kažkas rašo, o aš su labuku apsiženėjau, atrašiau, nes neturėjau ką veikti. Pasirodė labai patogus, darbštus vyras, o dabar jau myliu. Čia šita istorija įkvėps juos, jie nenuleis rankų dabar. Bet jiems kažkas tikrai vis tiek atrašo, dėl to jie tai ir daro. O beje, žinokite, čia rašo, kad pavardė ganėtinai populiari yra labukas. Tai apie jūs, žinokit, nieko blogo nenorim pasakyti, jeigu jūsų pavardė yra labukas, ne, viskas gerai. Čia ne apie jūs tada šnekame. Čia rašo, labukai dažniausiai turi labai daug kompleksų ir nepasitiki savimi ir tai greičiausiai taip, tai yra tiesa. Taip, idiotės jūs, todėl ir vyrai jūs palieka vištos. Ne, žinokite, vyrai mūsų nepaliko, aš tai turiu draugą, aš neįsiskyrus, manęs nieks nepaliko, jeigu ką. Va. Aš čia žinau, žinok, čia tiek daug laiškų. Sako, ai, dar aš screenshotų pasidariau porą, palauk, paskaitysiu, čia parašė irgi. Kažkas rašo, jūsų laida porno, ta prasme, apie vyrus labukus. Man parašė, mums parašė tiksliau vyras klausytojas, kuris sako, ne tik vyrai rašo labukus, štai vat vienas pavyzdys rašo, mergina Neda, pabendrauk. Pirmas čia... Pabendrauk. Pabendrauk. Tada kita žinutė, mane nusivesk. Ir dar kita vėliau, nori mane vesti?
Dar vienas iš moters. Labukas, tada netrašo nieko. Labukas, tada jų atrašymas. Labuka, labuka zuika. Ką veiki zuikutį? A, morkes valgau. Ką tu zuikutį? Ką valgai zuikutį? Morkas valgau, gi sakau. Morko sveika yra valgyt, vitaminai zuikutį. Patogs antraimas. Ta prasme. Okay, okay. Ir pabaigai, žinokite, mes vagavom laišką, kai rašo, kad Skaiva, tavo straipsnis man palengvino labai stipriai gyvenimą, nes dabar, jeigu man parašo labukas, aš atgal jam tiesiog nusinčiu tavo straipsnio linką. Labai teisingas požiūris, aš linkiu visiems va taip ir daryt, bus lengviau.